Parece que é o que Hideman na campo e Hideman na Eus. Sorry. A best in mad onore. Yeah. Ayam sunderi po kya mak. Galam yung problem. Do sunderi kara. Yeah, yeah, babu. Yeah, na pula ba. Pasim siya, pasim. No. Pasim stone na ba. Yeah, yeah. Ne. Viskam savo ribas yra, aš pornografiją šiandien nedarysiu. O die. O die, aš nenoriu žyti, bet Dana Vilks, o die. Aha. Aha. Gerai. Aš tu jam leid. Nieko tokio, viskas gerai. Kaip nors. Mes turim, best. Man tai easy, ne? Eiš. Ai, žiūrėk, man metus yra vos DC. Dar vienas. Su samą solo. Sakiau. Nu tai kaip atkaukinu. Tai? Mes turim geresnį klierą. Jo. Aš turiu sundinti, kad jau. Kitai matus jau. Auč. Veidinam jų, bufus. Ne? Mažas. Nu, jo, mažas. Gerai, varom šį. Aš turiu 10. Ne, galim dar šitus padaryti greitai. Jo, jo, tuoj. Mačiu. Yra damage'as? Turiu, dabar tonto turiu, dabar tonto turiu. Matyt tą misą. Aha. Turi meną. Plet. Ne, aš naudojau ant tavęs, taigi būtų miręs. Čia tam gyvybė tam, be buvį, likęs jau. Oh shit, nepataikiau. Aišku, mano darbą neįverti. O, galiu gandas. Negaliai, niekas nepataikys. Susama nėra. O, šiam sekundžiu. Minutę. Jo, jo, galim savo dar padaryti, jeigu nori. Ok. Ja, jau norėjau bėgti. Kodėl nieko nesakai? Ne, 30. Čia atsitraukė. Jo. Eik tu šiek. Dum. Tas UP genkas. Pala, gal aš pas tai susirinksiu kad penktą levelį. Mano jo. Aš bandau vanus pabeitin, kada negrįžtų, supranti. Ai, ne, užmušiu vis tiek. Ansakai? Ai. Anskar, aš tav ir daivino, durniuks. Anskar, koks devils? Nu, ne vis pratis, vienu žodžiu. Dar jis laikės šeką, palygiam ans, gerai? Gerai. Anas kažkas kaušas. Žmonės man nupysi. Tana. Pulk į priekį, turi ulti. Ulti. Jums eidiš, kad tonti mane. Tonti. Tu tontinai?
Jo, juk sa... Tontint. Padėk man, padėk man. Kill svarbiau, kaip tu vakar. Vienas. Vienas, vienas sekundės. Jo, ateinu. Padėk, buvo. Ne, nusimsi pats? Nes mano veivas yra. Tai tu skrisi ateit. Tai ja. Apa, tikrina mano buvus. Suteik tavo gyvybę. Ne, pasim. Nes aš ateinu. Susano nėra. Ja, galiu. Toks trolis. Gerai, turbūt. Jo. Šiandien žaidėm, tai kalb, viskas normaliai. Tas portalas. Jie turi vardą čia. Okei. Ką? Pasimu tech speed boostus, tai nesistebė, kad nebūsiu būštą. Okei. Fuck. Eik tu šikt. Kas iš to? Mes zon kvyną turam. Oh my god. Galiu pasakyti tau teisybę, ką tik. Pasakyk. Pasakyk. Aš turėjau med ir nepanaudojau. Kaip man jaustis? Dėl, tu visus paimt. Tik kaip išdavėk, žinai. Karoči, ir aš pamiršau, kad aš turiu meditationą, galėjau tau panaudot laisvį. A jie tam norėtų? A man čia visus skillus reiks daryt. Ja, tai tu pasidaryk, kur esi feeding. Ateik čia, gaidį. Ne, ne, esi per greitas. Kur važiuoj, kaip užbėg. Auč. Ką? A tave pasolovina, karoči. Ne, aš tavo radavina. Tarim. Su tam pradu. Vis gerai, čia normalus. Čia prostras. Na, susa... Vapsime tik apydinį po to kėlį. Jo, čia mano strategija yra, kam tu išdavėjai. Bežionė! Padėkit man. Tu gerit, saugus. Tu saugus. Tonta turi už 2 karoči sekundžių. Matė du seną. Jo, iš galo teisė. Nejokau. Ko tu vartoji šiandien? Fuck! Oi, tanai nesiseka. Bet jie visus paėm pirmą sėlą. Padėkit midę, daug žmonių midę. Bėgu. Užsijėmęs aš dėrį nuveivus. Jie į dešinę visi nuėjo. Trysė. Sano ir meduza buvo. Easy kills. Neturiu ultą, žinok. Ką? Tu dar double tam pasiėmėjai? Jesus. Missing medal vis dar. Va
aš farmą negavau, fuck. Tai man tai gal yra miręs. Ai, ai, ai. Okei. Pup. Hot. Hot. Einam pažiūrėt. Ra ra ra. Susana nėra. Įlipa. Aira. Rimtai, tu jau vėl kilo paėmė, aš nekinčiau. Manęs? Ačiū tau. Aš maniau, kad tu bent manęs palauksi, kad tu iš viso. Aš matau savo speed. Ai! Ką? What? Turi tontą, garai. Turi tontą. Eina, humbasas ant speed, einu pabandys dependent. Dai. Aš irgi ateisiu. Viskas, viskas jau, viskas. Atbėgu. Zero cooldowns. Zero fuck man yra dešinėj. Ateiki čia, ateiki čia. Bestai. Varyk čia. Tik tai varyk čia. Davai, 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 greičiau, greičiau. Davai, einam, einam. Tauris, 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 tauris. Tu galim paimt, man atrodo. Susana gali tik. Padėkit. Tas reipas, tas reipas. O dieve. Ne. Tarybi niks nemirk. Tenus, bebėjonus. O dieve, jis neturi ulto, jis neturi ulto, ką? Negaliu praeit pro jumis. Geras, geras, geras. Easy. Karoči, dabar hanai mus bus abiem, davai. Pirma tave paskui mani. Raultus, Raultus, Raultus. Smagu, aš jau žūlį tą. Aš tu matėjai. Smagai nudeginam. Man purpala, paskui išmušė. Viskas tau, viskas tau. Žia, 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 žia. Ką? Jisai nepabėgs, jisai nepabėgs. Oh my god. Aš jau padėti
Jo, matau, aš... Au, oh, šitą, aš įlipau. Jo, specialiai. I'm out. Gerai, aš tie noriu bėginti jau. Ką mes labai low buvom. Šešias sekundės. Solo lane, gali ultinti, ne? Ne. Beitinam? Nevertam. Jis taip aukštą nuėjo. Su tave ultinsiu, tave ultinsiu, bestai, pala, pala, pala. Missing metal vis dar. Mano kills. Fuck, nu. Na, ala. Si atleisi, gerai. Ačiū tau. Aš tik tą vardą jums, nežinau kaip tu, karo čia aštontą turiu. A, dabar jau nebe. Kas kaip man suskauda šonkos. Aš jau matot, bizgą šautų į sieną, va pakreikti į dieną. Vis dar missing. Nežinau kurą. Lėmė. Ką? O, 50. Radau. Dabar žiūrėk. Kodėl? Mes turiu. Sakiau žiūrėti. Šitą kelą nepaimsi. Davai. Ai, nu tą verką. Jis dar 10 damage padarė. Nu davai tower diving, davai. Nieko negaliu padaryt prieš jį. Sama nėra. Humbatsas ateis iš mido pas jūs. Bet silau. Nu tower, einam, maš tower. Davai. Aš tankinu tower, kroč. Gal tviri, gal sakyti? Jo, easy. Asi? Nu, aš pažiūrėsiu tada. Sakys tolą visi. Žiūri krypą, atrodo iš kampas, nu, pasiūrėjau, kad iš įvėjau, jis mane sirgi. Tas man nepatinkia, tokį sukėsim su laiką. Sulto. Tana vėl kažkur, nežinau, įsivėlęs. Einu pas Tana. Net. Yeah, that makes sense. Change your parade. Killing. So Susana Bitsy. What is? Our hero story begins. Secunda. Tantas. Oh, blamba. Skaudėja. Neturiu medą. Taip man prieš veidą, eik tu šikt. Hot. Nu, aš žinot, kad toks kols yra. Ra, ultim. Na, aš tai tikrai nemačiau. Turiu medą. Šelo gal norit? Aš turim jį vieną sprintą. Rimtai, gerai su. Pirms normalų žodis šiandien iš tavęs. Space einam dešinam. Kuris jie? Beždžionė ir su kalno čia laksto prie mėlino. Ja, bet tamai. Aš tikrai nekovosiu vėl prieš jį. Matau įrodį, alio. Mano? Fuck you. Buvori ką? Jau pirmai, paėmės. Pats tas pasai yra nesdirbo, atrodo. Ja, gali būt. Aš mačiu jį pasveikti. Jau batas ką tik pablinkino. Mano!
Tai gal padėk. A, nebus. Damuški dešinį bokštą. Eik tu šikt ir nepataikiau. Aš niekad, o blamba, aš niekad. Ja, aš taip susifeilinau ką tik. Jo, aš tik daitinau tave. Eik tu šikt. Ja, hot. Tą nultiną. Reip. Don't choke, please. Tai 12 sekundžių turi ulti, 12 sekundžių turi ulti, ir medo turiu. Ja. Nieko nemačiau, žinai, ne, aš nieko nemačiau. Ja. O, aš matau savo speed buffą. Taip, Tana pasimsi speed buffą. Direktorius damage. Ja, esu mano damage apizna. Aš paimsiu. Galiu pasiimt speed buffą, nes aš turiu irgi. Tai tu turi? Jo, nes nu pizdinau nuo kito. Matėm visai po spin per buvo buffs. A, padėkit. Be. Medūzas yra ulčiai. Hunbatsas irgi man atrodo. Atsargiai, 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 blamba, neturiu kaip tau padėti. Nereikia man padėti. Turiu blinką tonto. Hot. Nice. O šito tonto nieks nematė. Mačiau viską. Nieka nematė. Nieka nematė. Aš supanikavau. Galime da paimti? Jo, aš galiu tankinti iš tikrųjų. Tai da. Jo, Susana ateina į medą, atsitraukit. Atsitraukit viskas. Einam iš jo. Susana, o blam. Oi, blėt, padėk. Palikau portavą. Kai net nematai, kai ne, aš tyrelį net nemačiau. Ei, jie comebackina. Jeigu būsi medo da turėjęs, būtum išgyvenęs. A ne? Jis pat tą pačią žingsnį, kai pat tu antrimi, jis dar sužiūrėjo man patakį visą. Ir labai šis žiūrėjo. Jūs pats buvo pavalgyti. Visai vardu. Aš dar vieną visą vardu. Dar kuris sakau, du metų iš šimą. Dar spaužiu. Dvi pusterą. Ne paimsiu towerį. Mums reikia šedin, mums reikia šedin. Ultas prieina pas jūs, bet žiauri chujovas. Nežinau. Gal kažkam reikės. Dashing.
Jesus, viskas varom. Jo, ir farm. Palik minionus. Prašiau. Ai, man pasigirdo, pravalyk minionus. Ops. Tiesiai lipau. Ne, man nepatinka Humbacas, jisai turi ultą. Turiu. Kaip visuomet, kas pasiaukojo? Supo? Žepinį kitras patikė. Koks tu supportas? Supportai neturi eit, septynį kertai. Man aišin, ką man daryt? Tana? Atsiprašymą prie. Jo, jo. Aišku, короче, варду negaliu nupirkti, bet sandarį tai gali, ne? Priorities. Na, aišku, aišku. Atsiprašau. Matė? Lopai. Tons bus. Ateina pas jūs. Kažkokią nesąmonę paleidau. O. Tai davai, toliau tu. Aš girdžiu, kaip mes anins per žandų, žinai, dviese. Flap, flap, flap. Melo, please. GG. GG, hebra. Džiams važinai, kai būna. Kai turi devintą levelį, karočiui, ir bandai pasigauti dvidešimtą. Nekad man taip. Kiek mes gausim? Kiam.